Tai va. Tai... Nu tai ką, giliai įkvėpiam, drąsiai jauskis. Žiūrėkit, jis, mano laidoje, jis mano laidoje jaučiasi, kad čia jis yra moderatorius ir adminas ir visko ko šeimininkas, taip nėra. Algi, aš sakiau, aš labai svajoju apie interviu, kur visi mane tiesiog užpultų ir aš galėčiau atsakinėti drąsiai labai nepatogius klausimus. Nes aš žinai jaučiu, kad kiek buvo tokių interviu, tai žmonės kažkaip gal prisibijo, nežinau, susipykti arba kažkaip įžeisti, tai drąsiai mes tikrai nesusipyksim. Čia tas suveikia tas dalykas, kad tu, kai rašai paustą, tai tu būni piktesnis žmogus, bet kai tu akis į akis žiūri, tai nebūtinai. Šitą ribą ištrinka. Be to, aš pats, kai dariau su tavim interviu, tai maksimum prisirinkau, nu galvojau, ką galima prisirinkti tokio, kas būtų aštriausia, ko dar neklausi ir taip toliau, tai tu drąsiai lygiai taip pat visko, žinai, varysi. Gerai. Tai žinok, man labai lengva buvo ruošti šitai laidai, nes labai daug pribirėjo praktiškai per valandą vien Patreon'e, kontribu dar nežiūrėjau, tau klausimų, kurių buvo ir kaverzinų, kaip jūs įsakė. Labai gerai. Tai dabar aš galėčiau pradėti savo laidą. Drąsiai, aišku. Gerbiamas žiūrovė, mane remia Fanta, auksaspalvis vynas iš Kalifornijos. Aš nesakysiu, kas čia, bet... Šiandien mano svečias yra vlogeris, kuris ginasi žurnalisto profesijos ar capacity'o. Ir mes tai aptarsim irgi vėliau kažkiek plačiau. Skirmantas Malinauskas, sutikite į plojimais. Jis yra mano šito kanalo, kurį jūs matote, remiate, ačiū jums už tai, tam tikrą prasme, krikštatis. Tu padarai mano, žinai, kaip džiavelinas, kai šaunas, iš karto reaktyvinis variklis neįsijungia. Ten iš pradžių tokia, tarsi spiruoklė nematoma, išmeta ir tik tada įsijungia. Tai tu buvai mano tas spiruoklė. Čia sako žmogus, kuris sukūrė prieš tai su Audriumi pavyzdį, kaip galima uždirbti iš Patreon. Ir... Pavyzdį pirmą sukūrė Andrius Tapinas, aš jį laikau Patreon'o, mano. Tas yra tiesa, bet aš atsimenu, kai kažkada svaršiau, ar tokiu keliu iš viso teoriškai būtų galima eiti, tai aš supratau, kad okay, Laisvės televizija nepasiekiama, nes tau reikia ten studijos, tau reikia didelės komandos ir panašiai, kai tu esi vienas, bet aš tada galvojau, okay, yra Bačiulis, yra Manauskas, ir jie tai jau daro, ir jie turi patronų, nu, reiškia, teoriškai tai yra įmanoma. Tai, žinai, čia vis vieni iš kitų, žinai, pasimoko ir juda į priekį, tai labai gerai. Kas yra dar mūsų toks krikštasunis, kaip jis pats pasakė, tai Edvinas Jusys neredaguota. Labai fainas bičias, tik jo ten publika, kuriai skaičiasi. Nu, tave dar ir mane, ne pati geriausia būda. Aš pasižiūrėjau paskutinį interviu su Van Hara, na, dalį to interviu. A, čia ta vieta, kur mes pakalbam apie Van Harą, okei. Okay. Ne, aš tiesiog irgi pasižiūriu, aš esu ten gavęs kvietimą, bet man tiesiog susidarė toks įspūdis, kad vis dėlto tai yra, nu, jis taip ir save pozicionuoja, kad tai labai politinis podcastas ir tas politinis podcastas labai viena pusė, ar ne, tokia, nu, vat būtent Van Haro ir visokių ten Vasiliaus skaičių ir panašių dalykų. Tikrai ne, čia ne mano kažkokia kritika, ypač turint galvoje, kad čia, žinai, kiekvienas turi savo pažiūras, bet aš iš karto šiek tiek išsigandau ir jeigu dažniausiai visur einu, tai čia aš pagalvojau, kad, na, ne dėl to, kad klausimai man bus kažkokie netokie, bet dėl to, kad aš visiškai kažkaip nesavęs nepozicionuoju su ta stovykla ir gal čia irgi mano problema. Aš ten pasibuvau porą kartų, aš sakau, jis labai malonas, fainas žmogus, bet jis, ir jis jau persvarstė savo vertybės karui prasidėjus, jis pats pamatė vaikinas, kad, pavyzdžiui, Orlausko kviesti nereikėjo. Aš nesakiau, kad jis tai sakė, bet aš pajutau tai iš. Bet man, žinai, su tuo reikėjo, nereikėjo, šiaip tai aš pats galvoju tokį dalyką padaryt, kadangi jau čia, žinai, ir taip deginu visokius tiltus, reikia pabandyti, vat kažkada yra toks Jurij Dudj žmogus, kuris daro interviu, jis pasikvietė dabar, yra toks aktorius rusas Oskaras Kučera. Aš žinau, kad jis nuskambėjo, gali trumpai, aš jo, jo mintis buvo labai paprasta, pasikviesk, iš esmės vatniką ir su juo padiskutuok. Aišku, čia yra labai vienas didelis dalykas, trikinės, tai reikia daryti tiesiog vieną metrį, nes kai tu paskui turi montavimo galimybę, tai, bet jis padarė beveik 3 valandų epizodą, akivaizdu, kad ten neišmontuota labai daug dalykų, na ir tu tiesiog parodai, kiek stipriai kita pusė argumentuose, bet toks variantas buvo kažkada pabandytas Bertulio kitokiuose pasikalbėjimuose su Mortal Kombat ir nepaisant to, kad ten daug žiūrėjo, aš supratau, kad na, jis labai sudėtingas, pavyzdžiui, kai tu, na, tu turi susodintus du tarsi priešininkus, ar ne, ir tau duodama tema, dabar LRT tą daro su, irgi laida, mačiau, tu su Zemkausku tenai kalbėjasi labai įdomi. Okay, jo, neatsimenu, ten nuomonė ant stalo, man atrodo, vadinasi. Tai čia vis dėlto yra truputį kitas formatas. Vat jeigu susėda du žmonės, kurie, nu, kaip sakant, vienas kitą tarsi gerbia, bet turi skirtingas nuomonės, ir tu nepertraukiniai, ir tu kaip nepolio, tai ten buvo įdomu pasiklausyti, ar ne, nes jis taip tarsi... Dūdis turėjo pagarbą tam?
Aš suprantu, kad aktorius Vatnikas vaidinęs ten tikrai įvairiausios, jis ten įrašė dabar dainą apie karą tokią patriotinį ir taip toliau. Bo. Jisai atėjo, norėdamas šiek tiek pasireklamuoti milžiniškai auditorijai savo ten naują kažkokią spektaklį režisuotą, ar ten filmą, ar dar kažką. Ir, žodžiu, jis labai mandagiai kalbėjosi ir vis tikėjosi, kad matyt kažkaip sugebės bent jau nepralaimėt. Na, o paskui pokalbio pabaigą jau pradėjo nervuotis, nes, aišku, Jurijus buvo pasiruošęs tiesiog nu, rodyti visus nelogiškumus, prieštaravimus, kai tu šneki nenuoširdžiai ir netiki tuo, ką sakai, tai kažkurio metu tu tiesiog pradedi savo paties argumentuose painiotis, tas labai ryškiai matys. Tai aš, pavyzdžiui, galvoju, aš kažkada esu siūlęs, iš tikrųjų, šeimų maršo vadovom ateiti, sakau, darom tiesiog net ir pasikalbės, bet jie atsisakė, jie net apsvarstė taryboje ir nusprendė, kad neverta, žinai, tai. Tai daugiau tu jas visus suvaręs, visus kokius 100 žmonių į savo mėgamai? Ne, aš tiesiog siūliau padaryti, kur jie norėtų, tai kažkada su Uspaskichu buvo labai panaši situacija, tik tai tada mes padarėm Delfi, nes pasiūlė tą Delfi, bet šį būtume padarę bet kur, bet kokioje patalpoje. Tik tai tie, kad irgi čia, sakai, suvaręs arba mane būtų suvarę, tai čia irgi visą laiką yra rizika, kad, kaip sakant, tu pats apsikvailinsi. Diskusija tu pats žinai, tai ne visada laimi argumentai, tai laimi emocija, tai laimi, kiek tu išsimiegojęs tą dieną esi. Ir daug visokiausių dalykų. Pavyzdžiui, aš su Paul Demiko kažkada esu kalbėjęs tą temą. Jisai sako, man kiek yra siūlę mano personažų eiti į diskusijas, tokias vat, tiesioginės ir panašiai, aš nieko to nedariau, nes nu, tiesiog tu gali, tu geriau stipriau jautiesi, kai tu gali tiesiog išmėsinėti ir sudėlioti argumentus. Čia kaip susirašinėjimas komentaruose, jeigu tu, aišku, nepuoli impulsyviai atrašinėti atgal. Aš pasidėjau savo kailiu irgi, kad tave pakviečia ir tu tiesiog tuo metu tau nieks neteina į galvą tikrai kokybiško. Ir tu vėliau tik namie galvo, blema, kodėl aš to nepasakiau. Pavyzdžiui, vienas komikas pasikvietęs, mes kalbėjom pasisvečiuose, aš buvau. Jis, aš nežinau, ar jis trolino, aš tikiuosi trolino, bet labai nustebino tuo metu apie intelektinę nuosavybę. Sako, tai kokia čia vagystė, jeigu tu pasiimi filmą, bet jis ten lieka. Nu, ta prasme, ta demagogija, tu nesąmonė. Ta prasme, niekad matyti negirdėjęs apie negautas pajamas, tokios savokas teisinės ir ekonominės kategorijos. Tai aš jam tuo metu nesumojau, ką pasakyti, tik vakare namo atėjęs pagalvojau. Taigi čia tas pats komikas, kuris ką tik kaltino Mantą Bartuševičių, kad jis vogė jo bairis. Nu, o bairis taigi liko vietai. Jo, kaip komikas, kurio pavardė panaši klojimas, lietuviškai žodį. Ir kito mano žmona kažkaip galvoja, kad jis yra klojimas. Ne, Dominika Šumanas. Dominikai, tu fainas bižas. Man tai būna beje po teismų, kai kartais grįžti ir galvoja, blemba, tai buvo toks argumentas, ar aš jį galėjau pasakyti ir taip toliau. Bet antras dalykas, kai tu kalbėjai apie intelektualinę savybę, kažkada diskutavom va, čia su Mindaugu. Kokiu Mindaugu? Lapinsku, nes mes su juo kartais nuo karto pasikalbam irgi mano kanale ir Baltarusijoje Lukašenka nusprendė išspręsti prie tajamą, žinai, kaip problemą. Jis sakė, žiūrėkit, Hebra, kadangi mums dabar vis tiek nebeveža ten tų filmų, jūs galite piratauti, bet yra valstybinis fondas, į kurį jūs turi susimokėti. Studija galės ten per tam tikrą laiką pasimti pinigus, o jeigu ne, aš juos išleisiu. Tai čia yra aukščiausias pilotažas, kai tu ir pavagi, ir dar sugebi pinigus pasimti nesukūręs produktą, žinai. Tai yra vienas dalykas, o antras dalykas, blemba, piratavimas irgi yra didelė tema su manim. Žinau tavo poziciją, su manim būdavo daug diskusijų, pavyzdžiui, ir filmų intarpai yra piratavimas ir nėra piratavimas. Šitas klausimas irgi neatsakytas ir aš kol kas džiaugiuosi, kad neatsidūriau niekada teisme, nes nežinau, kaip tai būtų išspręsta, nors visame pasaulyje intarpai, nesvarbu, ar tai būtų laidos, ar tai būtų filmo, ar panašiai, nu jie nėra vertinami kaip tai piratavimas. Jeigu kokiam kontekste tu įdedi ir kokiame vaidmenyje tu įdedi, mes žinom toks terminas yra fair use, vat ir viskas. Taip, tai vat YouTube taip, o pagal Lietuvos įstatymus ne visai, nu, Europos Sąjungos galbūt, mes su Pauliumi, irgi su Pauliu Demiku labai daug apie tai kalbėjom, kad sakykim taip, ar pavyzdžiui, yra koks nors turinys, Lietuvoje taip, jeigu tu užrašai, tu pastebėjai turbūt, yra daugelyje, jeigu tu užrašai, kad griežtai draudžiama naudoti turinį, tai galioja neva tai absoliuti apsauga. Dar daugiau ten visokie content IT ir panašiai, pavyzdžiui, man labai erzina, kad savo epizoduose žinių negali dažnai naudoti intarpų, nes automatiškai blokuojamas yra epizodas, nors atrodo žinios dalykas, kuris yra visuomenės patiktas tarsi teismui. Žodžiu, bet kol kas tų problemų man nekilo, bet tai yra vienas iš tų dalykų prie visų kitų aibės reikalų, kuriuos visą laiką galvoja, kad, nu, okei, jeigu būtų sukurtas precedentas, kad negali naudoti intarpų, tu jų nebenaudotum, bet, žinai, tas pats yra ten su visokiais YouTube'o viršeliais, nes... Teoriškai, Lietuvos teisė yra be abejo aukščiau už YouTube'o reguliacijas, viena vertus. Kita vertus, ar tik nebus YouTube'o atvejis, kaip ir Facebook'o atvejis, kur tu pasirašai, uždedi vardelę, kad bet koks turinys Facebook'e nuotrauka, tarkim, yra jau Facebook'o nuosavybė, tu gali vartoti, kiek nori. Jo, čia
aišku, nelabai galbūt nuo įdomios temos pradėjom, tai aš ją labai pabaigsiu, bet mintis yra tokia, kad Lietuvoje YouTube savo atstovybės neturi ir Lietuvos visuomenės informavimo įstatymas ir Lietuvos radio ir televizijos komisija aiškiai pripažinusi, kad YouTube'as neveikia Lietuvos jurisdikcijai. Teoriškai tai, kad tu įdėjai YouTube'ą, jisai tai neturėtų būti iš viso vertinama, kalbant apie Lietuvos institucijas, bet kadangi atsiranda visokių nacionalinio saugumo klausimų ir panašiai, tai mes dabar turim tokių paradoksalių situacijų. Pavyzdžiui, garsioji Algirdo Paleckio byla, kuri man asmeniškai yra visiškai akivaizdu, žmogus sėdė dabar už antivalstybinę veiklą, ten šnipinėjama, susitikinėjama su Rusijos saugumo pareigūnais. Veikimą prieš valstybę. Taip, informacijos rinkimą apie teisėjus ir taip toliau. Jisai sėdi. Dabar toliau vyksta jo kanalas, Algirdas Paleckis YouTube, ten toliau vyksta visokie reikalai, ar ne, su juo ten darom interviu ir to švenčioninės Juraičiai. Ką padaro prokuratūra? Pradeda tyrimą, bet tą tyrimą atiduoda Lietuvos radio ir televizijos komisijai, kuri kreipėsi į teismą dėl ko? Ne dėl to, kad yra antivalstybinė veikla, ne dėl to, kad yra pavojinga valstybės išdavimas dar kažkas, o dėl to, kad Algirdas Paleckis vykdo savo veiklą YouTube'e nepranešęs Lietuvos radio ir televizijos komisijai. Ir aš mintyse galvoju, tai okei, jisai praneš. Ir viskas, baigėsi procesas, vienas dalykas. Antras dalykas, net jeigu teismas konstatuotų, kad jis vykdo nepranešęs, kas toliau, ar ne, jam gali būti skiriama bauda. Jie gali galbūt kreiptis į YouTube, bet jie ir taip gali kreiptis į YouTube, jam nereikia eiti į teismą. Jie gali sakyti, mes esam priežiūros institucija, prašom, jeigu geranoriškai. Ir aš manau, kad YouTube'as tikrai irgi pasižiūrėtų labai atidžiai. Tai čia, man atrodo, čia yra visiškai Lietuvos institucijom, YouTube'as yra tamsus miškas, kuriame yra totaliai pasiklysta ir aš puikiai suprantu, kodėl, nes visoje komisijoje nėra nei vienas žmogaus, kuris turėtų kažką bendro su YouTube'u. Čia jeigu, tai apie ką tu esi buvo kalus labai. Jeigu sėdėtų ten bent vienas žmogus ir sakytų, žiūrėkit, yra tokie ir tokie aiškus būdai, yra toks ir toks reguliavimas ir taip toliau, būtų viskas paprasčiau, bet... Ir, pavyzdžiui, dabar aš irgi pagalvoju apie save, tai aš dabar žymiai daugiau dėdu visko į Patreon, nes paprasčiausiai jaučiuosi saugesnis, nes aš dabar dėdamas YouTube'ą jau nebežinau, kada kas ateis, nes anksčiau būdavo taip, gausi ieškinį, okei, aš galiu pasiruošti, nes aš dėdu ir tai, ką galiu apginti teismuose, ar ne? Pavyzdžiui, ten ateis LRTK su savo reguliavimu ir aš visiškai jau nebegalėsiu apginti, arba man sakys, vat, kaip ir tu pradėjai, tu esi žurnalistas, tau galioja žurnalistinė etika ir viskas, aš pralaimėjau ir tada tu taip matai, kad žinai, kas buvo prieš 2 metus, dabar jau visiškai kitaip pasikeitė situacija. Turiu minį, kad tu nededi YouTube'o playerį? Aš dedu, ta prasme... Nes Patreonas turi playerį dabar, pagaliau susitvarkę. Taip, tai nu, aš galvojau galbūt dėti, bet kol kas aš dedu unlisted linką. Tai už tai ten žmonių pasiplatina ir tuos linkus ten ir taip toliau, bet aš dėl to labai nesuku galvos. Bet aš nededu, aš kalbu apie kanalą, nes dabar man teko atsidaryti antrą kanalą, žodžiu, jis ten irgi auga, bet pati mintis yra kokia, kad jeigu aš anksčiau labai drąsiai jausdavausi taip, kaip bet kokiam socialiniam tinkle YouTube, ir man, mano, kaip sakant, mano oponuojantį pusę buvo ten visokie ten banditai ar sąmokslo teorijos sklydėjai ir panašiai, kurie mane atakavo nuo lotos, ta prasme, ten visokie celofanai blokavo video, aš juos atkurdavau, jau mes ten kovojam plačių frontų. Tai aš nenoriu atsidurti situacijai valstybė prieš Malinauską, ar ne? Jeigu aš matau, kad kitoje pusėje atsiduria, pavyzdžiui, ta pati Lietuvos radio ir televizijos komisija, man nėra prasmės su jais kariauti, nes nu, iš esmės tu turi keisti reguliavimą, nes tu čia kariauji su valstybė. Tai po truputį pradedi trauktis. Jeigu man dabar, pavyzdžiui, nuo ten kovo kažkelintos dienos, ar ne, buvo pasakyta, praėjusiu metu buvo pasakyta, kad tu esi prilyginama žiniasklaidai savo didžiajam kanale, tai aš puikiai suprantu, kad teisme, jeigu tas argumentas atsirastų, tai aš būčiau traktuojamas kaip žurnalistas. Tai, o tai nėra smagu dėl labai paprastos priežasties, dėl to, kad vlogerio ir žurnalisto darbas yra skirtingas visiškai ir nu, žmonės galbūt ne visi tą supranta. Aš labai jaučiu, nes aš pats kenčiu nuo to, nes dabar yra valstybė žurnalisto etikos inspektoriaus tarnybos vaidmenyje prieš Ramanauską ir tai yra taip absurdiška. Aš nemažai kalbėjęs čia, aš padarysiu dar tokį išsamų apie tai video kiek vėliau. Bet esmė ta, kad Žeit traktuoja vaidybinį fikcinį filmą, sukurtą pagal fikcinę istoriją, visiškai nevartojant originalių kokio nors asmens atributų, kaip vardas, pavardė, atvaizdas ir taip toliau, kaip informacija. Tai vat čia irgi yra Lietuvos, pavyzdžiui, statymai, turi daug labai suteikę galimybių juokauti, ar ne? Ir, na, pavyzdys netgi toks dalykas, dėl ko mano ta didžioja byla su Šviniumi, aš pralaimėjau vieninteliai vietoj, viską laimėjau, dabar vėl sprendimas yra panaikintas ir vėl viskas nuo nulio prasidės, bet teisėjas pripažino vieninteliu atveju. Kasacinė tvarka, ta prasme? Ne, aš apeliacinė tvarka. Tu padavė, ne? Padavė jie ir aš irgi padaviau toje apimti, kad reiškia, teismas pasisakė, kad viršelis, fotomontažas viršelėje, netitinka Lietuvos Respublikos įstatymų dėl to, kad yra įrašyta, vėlgi ten žurnalistų etikos,
na, visuomenės informavimo etikos kodeksą ir taip toliau, kad montažą su žmogaus nuotrauka galima daryti tik tai humoro tikslais. Ir aš sakiau, tai yra toks anachronizmas. Visas YouTube'as yra montažas, tu būsi iškriptas, šalia bus įdėtas užrašas, šalia bus įdėtas kažkas kitas iškriptas. Tai, o kur kriterijus, kas sprendžia, kad tai tarkim buvo ne humoro tikslais? Ne, nu tai mano... Tu sumontuoji ir tau juokingai. Jo, bet mano epizodai, jie nebuvo humoro tikslais, bet visas pasaulyje YouTube'as, jis yra... Taip daromas, tenai tu nerasi viršelių. Tai čia dabar, vakarietiškos popkultūros dalis yra. Tai yra viso pasaulio dabar standartas, tu nededi tenai tiesiog nuotraukas, tu tiesiog ją apkarpai, dedi užrašus ir taip toliau. Tai aš teisėjai sakiau, jūs suprantat, kad jeigu toks sprendimas Lietuvoje įsigaliotų, tai jūs nu, sunaikintumėt viršelius YouTube'o. Bet žmogus vis tiek įdėjo. Tai vat, nu, daug tokio labai yra, daug tokio nesupratimo, bet žinai, baigiant taip. Atrodo, padarai, nu, pavyzdžiui, tavo atveju, jeigu tu sakai apie vaidybą, humorą ir taip toliau, ir tu galvoji, nu, pirmiausia, fikcija. Taip. Niekam tai ten neturėtų užkliūti, arba tos dalykus būtų galima išsiaiškinti. Ir kai tu susiduri, kiek trunka tas aiškinimasis, kiek tu turi vaikščiot po teismus, kai tu pradedi nebesuprasti, ar tu laimėsi, ar nelaimėsi, kai tu pamatai apskritai, kaip vyksta teismo procesas, kur ten kita pusė išsitraukia kažkokius nesuprantamus argumentus, arba visiškai iškraipo tavo pasakytą citatą, ar dar kažką, ir tu sėdi ir galvoji, wow, nu ta prasme, tai nėra taip, kaip tu galvoji, kad ateina sveiko proto teisėjas, greitai nutarė viską, išsprendžia, taip, taip o tu ten gali inert į tą pelkę, žinai, visam gyvenimui. Jo. Nu gerai, padėk man. Mes grįšim dar prieš Vilniaus klausimų forumą ten ir taip toliau. Ten, Nusibodasi tema, gerai. Ir žinai, kaip nuo man. Tu man dabar patar, ką man daryti. Šiandien, kai mes filmuojam čia ketvirtadienį, vakare, 8 valandą, aš turiu būti Rytų Europos studijų centre ir ten bus diskusija, kurie mane pakvietė sudalyvauti rusų kalba, ten dalyvavos Vladimiras Laučius, vienas rusų žurnalistas Lietuvos, man atrodo, kitas nebūtinai Lietuvos ir aš. Ir moderuos kažkas iš Delfi rusų redakcijų. Ir ten tokį reikia intro pasakyti. Tema yra, kaip karas Ukrainoje pakeitė požiūrį į vietinius rusus. Ir aš pasakau, ten reikia kokią nuo intro pradžioj savo poziciją. Sako, jo, gerai būtų. Tai va tu man padėk, ką tu sakytum? Jo, aš ir žiauriai gera tema iš tikrųjų, nes mano čia irgi požiūris bus... labiau subalansuotas, negu galbūt daug žmonių apie tai galvoja. Tai mano požiūris yra labai aiškus. Šiaip tai, kas dabar vyksta, ta karinė agresija, be jokios abejonės, atsakomybė krenta ant visų rusų, kurie dabar yra Rusijoje. Mes kalbam apie šalį, kur tikrai dauguma palaiko tą žinai, fašizmą ir panašiai. Bet kur yra problema? Aš pats pažįstu asmeniškai žiauriai daug rusų, aš nežinau, kiek dalyvausiu beje diskusijoje. Man yra tekę dirbti, aš niekad neslėpiau su Aleksejaus Navalno. FBK kovos su korupcija fondu ten YouTube'o, būtent aš padėjau jiems šiek tiek vystyti jų kanalus ir aš ten nemažai žmonių, kažkada tas pats Leonidas Volkovas, aš jam organizuoju sutikimą su Skverneliu, ta prasme, aš ir šiaip aš matau daug žmonių, įsivaizduok, tu kalbėsi su žmogum vat, online'u, Zoom'u ar panašiai dieną arba vakare ir ryte jisai sėdi. Yra daug tokių žmonių, ar ne, sakykime, atviros... Sėdi kalėjime, pavyzdžiui, atviros Rusijos pivovarvos, bet Andrėjus, ne Aleksejus, ne iš redakcijos kanalo. Ir daug žmonių, kurie, arba, pavyzdžiui, tu matai, žmonės praktiškai visi, su kuriais bendravau, arba sėdi, arba yra pabėgę. Kažkas iš jų yra čia Vilniuje, kažkas yra Sakartvelė, kažkas yra kitur. Aš taip gal irgi taip negaliu labai detaliai pasakot, kažkas yra sumuštas, yra vaizdai, kur ten siunčia... Pavyzdžiui, prieš didelius mitingus žmonės slepiasi, nuomojasi butus tam, kad tiesiog jų nesuimtų, nes visi žino, kad 2-3 dienos jie bus visi susimti. Yeah. Na ir kaip ten, žinai, Rusijos spec pajėgos, ten milicijos ar policijos, nežinau, kaip ten dabar vadinasi, veržiasi pas juos pro langus, dušta langus. Nu, prasme, tu žiūri, kad tai yra kažkokia realybė, kurios galbūt žmonės nelabai suvokia, nes jiem atrodo, kad na, maždaug Rusijoje tu ramiai gyveni ir ta prasme, ir tiesiog tyli ir nepasisakai. Ten presas jungtas didelis. Tai, ką aš noriu pasakyti, buvo labai didelė diskusija, padošt uždarimo ir panašiai, ar visi rusai imperialistai. Ir dar vienas dalykas yra, ir tu mačiau dalyvavai toje diskusijoje, yra daug gerų diskusijų apie tai, ką rašo čia esantis, pavyzdžiui, rusų žurnalistai nepriklausomi, kad kai kuriais atvejais jie, na, ten buvo diskusija apie ginklo turėjimą, ne, kad buvo uždrausta. Tai kai kuriais atvejais jie visiškai neteisūs, bet šiaip ar taip, mano galva, na, negali visų suabsoliutinti. Ir aš daug kartų... Reiktų pradėti nuo to, kad negali visų suabsoliutinti. Daug kartų sakiau, kad ir kaip ten susiklostės Rusijoje, net jeigu ten bus dar blogiau negu dabar, ten Mordoras degraduos dar labiau, vis tiek yra žmonių, su kuriais, kurie yra kažkokios vietos, žinai, šviesios gijos, kurias reikia išsaugot. Ir net jeigu, pavyzdžiui, man labai dažnai tas argumentas, visi rusai imperialistai, ar ne? Mhm.
Net jeigu tai yra imperialistas, žmogus, kuris, pavyzdžiui, sako, kad ten, žinai, nežinau, Sovietų sąjunga buvo gerai ir panašiai, bet jeigu jisai tuo metu, nežinau, ten greuna režimą ir tu žinai, kad jisai labai tikėtina net neįgys kažkokios ten dominuojančios, lemiančios įtakos, vis dėlto čia ir ta pati Amerikos politika visame pasaulyje buvo tokia, na, palaikyk režimo oponentus, o paskui jau spręsi tuos klausimus. Mhm. Tai, pavyzdžiui, man Rusija kaip tokia fail state, kur ten būtų, na, nežinau, tokia mini Sirija, kur ten, žinai, dabar kalbama, kad yra sukurtos karinės grupuotės, ar ne, ten Rosgvardija turi savo ten Zolotovos, ar ne, ten kokis nors ten turi Prigožiną savo ten Wagneris, ar ne. Patriot ten, yra. Patriot dabar kūrėsi kaip alternatyva Šoigu, bet Šoigu turi savo kariuomenę, ar ne, šalia ten yra kadirovcai visi, ar ne, ir tu pradedi matyti, kad ten atsiranda tokie jėgos centrai, ir aš netgi kartais pradedu galvoti, blemba, galbūt yra logiška pradėti, nu, vat, pasaulyje pradėti galvoti, tai tegul stiprėja konkurencija tarp tų centrų, tegul jie ten pradeda viduje daužytis, galbūt iš tikrųjų atsiras kažkokie dalykai, kai jie pradės jau nebe Ukrainoje kariauti, bet pačioje Rusijoje pradės tarpusavį, žinai, ir, nu, yra daug tokių dalykų, kurie man atrodo šiek tiek, žinai, ir aš atsimenu irgi ten kažkada Facebook'o postą parašiau, kad, na, Hebra, ten su Andrium Kubilium buvau linkęs sutiktis, kad nesuabsoliutinkim, ta prasme, nepadarykim, kad Rusas automatiškai yra fašistas, nes ir fašistiniai Vokietijoje turbūt buvo žmonių, kurie, žinai, ten koks nors Albertas Einšteinas Amerikoje gyvena ir žydas pabėgęs iš, nu, bet mintis yra kokia, žinai, tai finalas, atsiprašau, kad taip ilgai ir tušiai pakalbėjau, bet, žinai, finalas būtų, kad aš, pavyzdžiui, nebūčiau linkęs pult, nors aš puikiai suprantu pykti, aš puikiai suprantu, kad, žinai, jeigu žmogus, tas Rusas užsienyje ar ten Lietuvoje nesielgia, žinai, kad Krymnaš ir čia, žinai, mes esam didelė diržava ir jūs čia visi, jeigu jis taip nesielgia, o jis bėga nuo persekiojimo, jis yra vertas pagarbos ir jam verta padėti. Tai aš ten visiškai sutinku, bet čia matai, mes kalbame apie vietos rusus. Tai čia yra dar kita istorija. Jo. Vietos rusai turi pagal nutylėjimą tie, kurie čia gimė ir užaugo, arba labai seniai. Lietuvos piliečiai, taip sakant. Bet aš tikiu, kad, žinai, ten karinės agresijos atveju jie turbūt Lietuvos pusė daugelis jų kariauti. O čia labai didelis klausimas. Aš tikrai nesu ten, žiūrėk, aš kentėjau nuo to, kad mane 2000-ųjų pradžioj mane vadino rusofobu, kas tik netingėjo, nes aš jau tada sakiau, kas bus. Mano yra kasandriškų, orakuliškų pastebėjimų, kokiais 6 metais, kad bus. Okei, okay. Bet šiandien aš esu tas, kuris sako, Hebra, už tokį mūsų rusus, nes aš manau, kad tai yra labai svarbu. Bet to tai yra teisinga ir sąžininga, nes mes negalim absoliutinti. Ir daug vietos. Tai mūsų rusų piliečių iš tikrųjų eitų už mus. Bet nepamirškim, kad mes turime ir Klaipėdą, ir Vilniją. Kas Vilniją, tai net nėra... Algi, nepamiršk, kad mes turime lietuvių, kurie eitų prieš mus. Ir čia, žinai, ir dar vienas dalykas, čia, žinai, aš vat, irgi man daug kas sako, žinai, vat, tu ten buvai, nežinau, politikoje, buvai vyriausybėje, aš visą laiką, kai tu žiūri šiek tiek globaliau, nes, pavyzdžiui, dabar man labai lengva, ta prasme, tu tokiuose apkasuose ir tu ten, žinai, atsišaudai arba puoliai ir taip toliau pats, bet, pavyzdžiui, jeigu globaliai žiūrėt, mum nėra naudingas konfliktas su bet kokia tautinė mažumo Lietuvos teritorija. Ta prasme, mum dabar iš esmės vidiniai konfliktai nėra naudingi, tai šiuo atveju, kuo labiau mes bandom ten demonizuoti ar stigmatizuoti kažkaip vietinius rusus, tuo didesnė problema ir čia reikia labai tiksliniai žiūrėti. Ta prasme, aišku, jeigu tu turi ten kokį Titovą, kuris ten, kokį pavardė, Titovas, kuris Klaipėdoje, kuris ten, žinai, elgiasi. Ten vata. Jo, ten vanaga šmeižiai ir taip toliau, ten turi politikus su Georgijos juostelėmis dabar, tas pats, kas užsidėti, žinai, nacijų svastiką. Tai taip, viskas aišku, ar ne, tu turi, žinai, netoleruoti ir nesitaiksit. Bet šalia, žinai, reikia labai atsargiai žiūrėti. Ir aišku, ten galbūt dabar būtų netinkamas dalykas daryti tai, kas vykdavo čia visą laiką, kas nors ten rusų dieną, žinai, su ten jų pop muzika ir panašiai, ir girtų rusų Vingio parke, žinai, nugultai soliukais, tai būtų nesuprantama. Bet lygiai taip pat būtų nesuprantama, jeigu prasidėtų, žinai, kad Hebra, jūs turit prisimti atsakomybę už tai, kas dabar Putino režimo vykdoma. Ne. Tuo labiau, kad mes iš principo net formaliai neturim teisę to reikalauti iš žmonių, kurie yra mūsų valstybės piliečiai. Man tik įdomiausia, kad tave pasikvietė pradėtą diskusiją, nes tu pats tas, žinai, tinkamiausias, kuris rusų, žinai, klausia. Čia yra daugiau stereotipas. Aš kaip ir sakiau tau, jo, aš atrodžiau kaip atjavlinai rusofob, bet šiandien aš, žinai, juos ginu. Aš turiu omenyje mūsų fainus, jaunus rusus, kurie nieko pavarėjo. Jeigu ateini, žinai, ir pradedi, ir, žinai,
Ar čia yra rusų, pakelkit rankas. Dėksit jūs pragarė. Tai labai gerą temą palėtė, aš norėčiau plačiau aptarti. Taip, mes turim tą rusą, aš nesimėjau jo vardo nei pavardės, jis turi čia nažytilstvą, kaip tas, nažytilstvą. Nu taip. Licenciją gyvenčio. Taip, leidimą gyvent. Leidimą gyvent. Tokių daug turim, kurie tu turi galvoti. Bet jis buvo vokalus apie tą, čia turbūt, tu sakydamas, kad matei, kad aš įsivėliau dėl ginklo. Jis čia, man atrodo, jis Laisvės TV dalyvavė. Jis ir pat žurnalistas yra jo. Buvęs. Taip. Tai aš trumpai nušviesiu, ką jis sakė. Jis teigia, kad Lietuvos valdžios sprendimas neišduoti licencijų concealed carry ginklo nešiojimo ir turėjimui Baltarusijos ir Rusijos piliečiams yra, mano galva, tas visiškai teisingas buvo nacionalinio saugumo požiūrė. Bet jis sakė, kad mes čia maždaug bananų valstybė. Nu, utriruoju, bet iš esmės taip. Ir ten užvirė pasi diskusiją ir aš labai karčiai kritikau, aš manau, jis neteisus ir nesąžininkas ir ką tu galvoji. Aš galvoju, kad reikia dar kitaip išversti jo žodžius, nes aš manau, kad jam ten visiškai buvo nusispjauti tą ginklą, bet jie maždaug įsivaizduoja taip, kad kodėl jūs varžot mūsų teisės, ką mes kažkokie antra eilėje ar antra rūšiai, tai jūs ten, žinai, žiūrėkit konkrečiu atveju. Dar labai svarbus momentas, jis ištisai pigiai vartoja pagal nacionalinį požymį. Taip. Jis sakė, pagal nacionalinį požymį, čia iš rusų baltarusių juos ekspropriuosim, rytoj mes juos ten maždaug karsim jau, bet kažkas jam parašė, kad tu tokiu būdu nacionalinių rozinį, jis labai gudriai suveikė, jis pasakė, jeigu jūs maždaug nežinot, kuo nacionališkumas skiriasi nuo etniškumo, ir šia teisus, nes mūsų visuomenė tautybė nacionališkumą suvokia kaip etniškumo, taip neturėtų būti. Tai yra visų pirma priklausomybė valstybei. Taip. Kitaip sakant, pilietybė. Ir jis toje vietoje labai nykiai sugudravo, aš dėl ko labiausiai nekenčiu. Jisai kurstė tos pigius jausmus, kad čia prieš etniškumo iš tikrųjų jis turėjo menį prieš pilietybę. Supratai menį? Jo, bet aš puikiai suprantu, mintis yra, aš atsimenu ir tą diskusiją ir aš puikiai suprantu, ką bando pasakyti. Netgi man paskui buvo ten metami tokie, pavyzdžiui, Gario Kasparovo, kai kurie pasisakymai, ką jie bando pasakyti. Jie bando pasakyti, jūs turite atskirti, ar ne, yra rusai, kurie yra geri, rusai, kurie yra blogi, tie, kurie yra geri, tai jų iš viso liest nereikia, ar ne, jam reikia suteikti tos pačias teises, kaip ir visiems kitiems, o tos jau bloguosius, aš visą laiką sakau, tai yra nesąmonė, nes čia argumentas yra aiškus, Baltarusija, Rusija pirmiausia, bet Baltarusija platsdarmą suteikia, yra kariaujantis šalis, tai yra mūsų priešas, tiesiog priešas. Tu esi iš mūsų priešiško šalies. Tu turi įrodyti, kad tu nesi priešas. Ne mes turim a priori manyti, kad tu esi geras, o tu turi įrodyti kažkokiu būdu. Ir antras dalykas, teisė į ginklą, tai yra mūsų saugumo klausimas. Mes jį taip išsprendėm tokiu būdu. Tai nėra teisė, pavyzdžiui, į nežinau, ten kažkokie, žinai, su orumu susiję dalykai, ar ne, kad dabar, pavyzdžiui, rusai sės specialiuose ten troleibusuose ant galinių sėdynių ir taip toliau. Tai ta prasme, šitas argumentas, bet aš puikiai suprantu, kas vyksta ir aš manau, kad jie jau patys tai suprato ir daugiau tokių diskusijų arba jų bus vis mažiau, arba net galbūt nebebus, nes jie kažkurio metu jautėsi, kad žiūrėkit, mes čia esam kažkokie kieti opozicionieriai žurnalistai iš didelės valstybės, jūs esat mažiukai, jūs čia džiaukitės, kad mes pas jūs atėjom ir dabar mes čia, žinai, elgsimės taip, kaip norėsim. Tai nereiškia, kad jie prieš Lietuvą kažkaip čia, žinai, Lietuvos įstatymus pažeidinės, bet maždaug, žinai, transliuosim visokį šūdą, kaip buvo su Došt, ar ne, nors dabar Niderlanduose jiem licenzija sutikta, ar ne, arba ten. Ir staiga jie pamato, kad palaukit, čia yra tie mažiukai, kurie turi savo taisyklės ir kurie sako, mes nesutinkam ir mes jums kažko neleisim, na ir tada jie bando oponuoti. Bet kol tu esi šitoje šalyje, tu gali oponuoti išvažiuodamas, ar ne, ir ten tavo reikalai, bet kol tu esi šitoje šalyje, tai pagal tos šalies taisyklės tu turi gyventi. Kirsti tą, po to įsijungia tas kitas, kur Delfija kurį laiką dirbo, aš pamiršau. Jo, aš irgi jį atsimenu. Tai ypatingai nykiai elgiasi. Ir kai tu pasakėjai, kad jie gal mus priima ir neutraliai arba gerai, tai aš to pasakysiu, aš labai gerai išmanau šitą, visi tavo tokie, jie vis tiek giliai viduj mus laiko vienkiemių gyventojais, kuriems jie suteikia kultūrą. Patikėk manim. Ir čia ne sovietiniais laikais, o carizmo laikais. Esu linkęs sutikti, bet aš irgi tau galiu pasakyti, kad, pavyzdžiui, šiandien, va, šiuo metu yra Lietuvoje žmonių pabėgusių iš Rusijos, kuriem baigėsi pasas, kurie, žinai, ko jie labiausiai bijo, kad jie grįžę į Rusiją sėda iš karto ir net neaišku, kas ten su jais atsitiks, bet jie likti čia irgi gali negalėti dėl to, kad, na, tos humanitarinės vizos praktikos keičiasi, griežtėja,
ir taip toliau, ir taip toliau. Pavyzdžiui, Kazakstanas dabar atsisako, kaip Sakartvelas turėjo tą politiką, kad tu gali vieną dieną išvykti šalies, paskui metus vėl gyventi, žinai, su rusišku pasu. Tai šitie žmonės atsidūrė tarp tokios rimtos, žinai, priekalų ir kūjo, ir jie ne šiaip, kad ten Lietuvos, žinai, ne dėl to, kad jie ten pultų Lietuvą, jie čia į Lietuvą žiūri kaip į rojų ir galvoja, dabar mane išmes, ką daryti, žinai. Ir aš matau, kad labai šiaip keičiasi, nes iš tikrųjų buvo žmonių, ypač kai dar nebuvo prasidėjęs karas, kurie čia, nu, jautėsi labai, žinai, mes galim nuvažiuoti į kongresą, paspaus kokiam nors kongresmenui ranką, ir aš atsimenu, kaip Milovas, kuris irgi čia, žinai, vienas iš Lietuvoje besireiškiančių žmonių, na, tai yra Rusijos politikas, buvęs viceministras ar ministras buvo energetikos, nesvarbu, ir kaip jisai, pavyzdžiui, sakė dėl Dožd, jūs čia jį uždarėt, tai jums dabar Amerikoje draugai paaiškins, nes jis įsivaizduoja, kad jo prieimas prie kokio nors, ten sakau, JAV politiko yra geresnis negu, pavyzdžiui, Latvijos, nežinau, valdžios arba Lietuvos valdžios. Ir paskui, kaip jis buvo tiesiog sudaužytas viešoje erdvėje ir jam pačiam jis turėjo užsikimšti, ar ne? Nes tu atrodai apgailėtinai, ir ne kuo tu čia grasini, žinai, mes turim savo taisyklės, turim savo įstatymus ir panašiai. Tai tas požiūris keičiasi. Titov, Jevgenij Titov, ne tas Klaipėdos vatnikas, bet kitas. Pavardė atitinkama. Jevgenij Titov. Tai jis ten labai irgi aršiai, aš seniai išdrauginęs esu, nes man jau pasidarė aiškus taip žmogus, bet labai pakazacilinė, labai iliustratyvi diskusija ir jo pozicija, kai jis toj diskusijoje dėl ginklų išdavimo, neišdavimo, ne piliečiams Rusijos ir Baltarusijos, jis ir pradėjo pūsti irgi tą dūdą, kad čia ekspropriacija, kad čia tautinių pagrindų, bla, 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 visą tą demagogiją ir sofizmą. Tai jam parašė keli normalų žmonės, kad ko tu čia purkštauji, taigi čia yra taip ir taip. Palauk, kaip jis ten labai sofistiškai nuvingiavo. Ai, sako, tugi nepyksti, kad tu, kaip Rusijos pilietis ar Baltarusijos pilietis, neturi teisės balsuoti į įstatymus priiminančią valdžią. Ir jis kažkaip, o aš maždaug į municipalinę galiu, kas yra tiesa. Ir jis, jo sofizmas ir demagogai buvo tame, kad vat aš ir balsuosiu vietos rinkimuose, kad tokia valdžia, supraskiau, nacionalinė nedarytų tokių nesąmonių. Tas prasme, jis buvo priimtas prie sienos, sakė nesąmonę. Aš to net nežinau, kad gali pilietybės neturėjo balsuoti savivaldos rinkimuose? Aš nežinau, kaip dėl ne Europos Sąjungos šalių, bet nu, geras pavyzdys yra Mark Adam Harald, jis buvo patekęs į valdybę, jis nėra Lietuvos pilietis, bet tuo metu Britanija buvo Europos Sąjungos narė, aš nežinau, kaip dabar, gal čia tik Europos Sąjungos narė, gal čia tik tai tie, kurie sėsliai gyvena čia, kurį laiką. Aš nežinau. Nelabai norėčiau, kad, žinai, nesvarbu kokios pažiūros, kad, pavyzdžiui, Rusija arba kokie nors ten Kazakstano gyventojai ar Totoriai ar dar kažkas atvažiuotų į Lietuvą su visa pagarba. Ten gali būti visai gera ta tautinė mažuma, bet staiga pradėtų mums rinkti bet kokio lygio valdžią. Nu, čia būtų absurdas. Aš manau, kad racijos tame yra, jeigu Europos Sąjungos piliečiai gali rinkti vietos valdžią, tik vietos. Nu, galbūt, kaip mes kalbam. Bet tikrai ne Baltarusijos ir Rusijos piliečiai. Jo. Tai aš ir Britanijai leičiau, tik tai ne tam splinteriui, bet tik to. Kai tu sakai Splinteris, aš prisimenu, buvo toks filmukas Teenage Mutant Ninja Turtles ir tenai buvo Donatello, Leonardo, Michelangelo ir Rafaelis, keturi vežliukai ir jų buvo mokytojas Splinteris, tai buvo žiūrkė. Okay, dabar mes vėl kalbėsim apie šitą, apie Van Harą. Jau pakalbėjom, gerai. Ar atgavai jėgas, buvo atostogauti nuvažiavęs? Tau netrūksta pinigų, skirma, ne? Dabar jau kiek čia, jau ketvirti metai, jau gyveni kaip pinkstas taukuose.